Nu, kas čia vyksta su šita gatve, kai tenai uždaryta? Kažkas vyksta. Sveiki, bičiuliai. Jeigu turite darbą šalia intensyvios gatvės su dideliu srautu ir po darbo jūs tikrai nervina perėti tas visas perėjas su daug žmonių ant piko valandų, tai žinokite, kur aš dabar esu, tos perėjos nieko nereiškia. Tai sveiki, ponai ir ponios, atvykę į Šimbuoją perėją. Rodo, kaip batus valo. Panašu, kad live streamina. Rodė priemonės. Wow, čia kosmosas. Čia yra kosmosas. Na ką, bandom prasibrauti vieną gatvės pusę. Esame prie intensyviausios perėjos visame pasaulyje. Per vieną kartą maždaug vidutiniškai apie 3000 žmonių pereina šią perėją, kuris susideda iš pakankamai nemažai įvažiavimų. Iš čia, iš čia, iš ten, iš ten, čia, čia. Ir perėja užsidaro visiškai iš visų pusių, kad galėtų žmonės praeiti ten, kur jiems reikia.
Šalia yra statis, pagrindiniai keli tokie pramoginiai pastatai, dangoraižiai, žodžiu. Ir vienu ypu, čionais, nežinau ar per piko metu ar ne, bet vidutiniškai skaičiuojame apie 3000 žmonių praeina šitą perėją. O jinai juda maždaug kas minutę, kas 2 minutės užsidega žalia. Tai įsivaizduokit, kokia diena, kokia kiek yra per dieną, per savaitę, per metus, per dešimtmetį kosmosas. Jo, tai net ir su dviračiu ją pravažiuoti yra iš tiesų iššūkis. Taip stengiasi šiandien pasifotkint, sudaryti selfio, kažkas aukščiau užlipa. Bet ne visur tai paprasta, kai kur yra net iš karto mokamos kavinės, kad jeigu tu bent jau nori prie lango sėdėti, jau iš karto 10 eurų kainuoja. Žodžiu, tokie va dalykai. Čia yra Starbucksas, tai čia nemokamai galima atsistoti ir pasižiūrėti ištrukuoti vienu aukštu aukščiau, kaip atrodo šitą mėsmalį. Jo, įdomi patirtis. Daugelis verslininkų norėtų turėti prieš tai va šios perijos kažkokį savo verslą, kuris būtų žinomas susijęs su žmonių aptarnavimu, tai maitinimas ar šiaip kažkokias paslaugas. Žinai, kad va, kas minutė, kas 2 minutės, 3000 žmonių sukasi. Tai per dieną, wow, kosmosas. Tai viską čionais aplinkui, muzika, šokiai, pokiai. Tokios formulės galima išsinuomoti kartingai geras po miestą. Jo, ir kas įdomu, pavažiavus 5-10 minučių su dviračiu jau turi pilnai gatvelės visiškai tušės, be mašinų ir be žmonių. Tai tas va visai fainai tokio, kad atrodo jo, kiek tenais 37 ir kiek milijonai gyventojų. Jeigu sudėtume tiek, kiek apimo metro visą teritoriją, bet vis tiek tą gali rasti visko, ko tau reikia. Ir ramių, tylių vietų, parkų ir štai vat iki tokių oro uostų ant gatvės. Gerai, mano dviratis šiandien, bet reikia kažkaip kirsto žmonės. Ok, step by step. Na štai. Kičo. Toksai skaitosi jau labiau suaugusių pramogų rajonėlis. Tokios visokios smuklės, bariukai, kazino, biliardas,
gal iš gyvybės, gal iš buto, nežinau. Bet jo, toksai... Tokia atrodo senoja Japonija. Nepaliesta dangoraižių ir panašiai. Nes aplinkui supa jau tolumoj, aukštisni pastatai, čia nais tokie vieno aukšto namukai, kiekvienas su savo paslaugom, mažais kambariukais. Reklamos tokios irgi įdomesnės. Jo. Yes. Kiekvieno kampo šitie aparatai, visokių pokemonų ir panašiai. Šiaip daug reklamų, pavyzdžiui, yra rūkimo. Nu, ta prasme, ten, kur kažkas reklamuojasi, taip pat žmogus ir rūko. Tas rūkimas toks akcentuojamas kaip kietas dalykas, kaip gal kažkas, kaip buvo Europoje ar Amerikoje prieš kokį 50 metų irgi. Visi ir filmuose daugiau rūkydavo, reklamų daugiau būdavo, kur nu, žmonės rūko. O dabar tai pas mus tas beveik išnyko. O va čia nais Japonijoje, jo, dar rūkimas yra kietas dalykas. Štai va tiek cigarečių pasirinkimo. Tai gal cigarečių ar žiebtuvėlį, bet kur. Ant kiekvieno kampo. Nu, rajonėlis tai Max. Viską yra. Reservation. May I have your name, please? Aure Mas. $5. Yeah. Yes, I'm okay. Okay, follow me, please. Thank you. Get down right in there. Thank you. Ką užsirezervavau, paskaičiau, kad tokį visai vertą aplankyti šitą vietą. Tai yra restoranas, kur pats pasigauni žuvį ir paruošia ją taip, kaip tu nori. Tai štai va, mes turim basinėlį, pilną vienos, nu šiaip, nežinau, vienos gal skirtingų žuvų. Jo, kompanija.
vos akių neiškabinčių kitiems. Ant pliko kablio žvejoja. Yep. Thank you for coming today. Thanks. Is it first time? Yeah. Okay. Let me explain about fishing. Okay. This is the price list, and fishing rental fee is 110 yen. Okay. And the price of fish is different depending on the type of fish. I caught. Okay. Okay. And this sea bream, there are three different sizes. Okay. Regular size, large, and extra large. Okay. So go fishing and catch what you want to eat, and then after you catch a fish, we're gonna ask you your table number and how to cook it. Okay. So please remember your table number. Yeah. And you can choose the cooking method from this option. Okay. Okay. Cool. Alright. So and this some larger fish, large fish like sea bream, flounder. Yeah. We can cook half and half, so you can choose two different cooking methods. Okay. Okay, and sashimi as well. Yeah, like half sashimi, half grill or fried, anything you want. Okay, yeah. Cool, thanks. Okay, and also we have two different fish tanks where you can fishing. Okay. When you fish here, basically you need to put the bait on the hook. Okay. But sometimes when fish are full, they don't bite bait. Yes. But we cannot control about that, right? Okay. So if they don't eat bait, please catch without bait. Okay. Like snagging. Yes. And when you're fishing downstairs, you can catch those kinds of fish. But all the fishing downstairs, they don't bite bait basically. So you need to hook near the mouth or body without bait. Okay. Alright. Then, yeah, you can go fishing anytime. So if you have any question about fish. So if you like catch a lobster, you prepare lobster, and if I still hungry, I can go catch something more. Yeah, whatever you want. Okay, cool. Yeah. Sounds good. Okay. Jo, kiekvienas, kas pagauna žuvį, visi paploja ir su būgnu pamušo. The fish rolls are there. The fish rolls are there. Oh, okay. Yeah, not fish, lobstering. Reikia išsirinkti, ką žvejot norisi. Šitas tai žiauriai massive. Bet yra atitinkamai kaina. 10 tūkstančių už šitą vieną. Tai čia gaunasi 62 eurai už tą dičkį. Nemažai. Nu, kokia didesnė. Niekas neima. Čia jis per daug stresą gyvena. Visiškai neima. Gal pakeist masalą? Ne, visiškai nekimba. Jokios gyvybės. Einu gaudyti kitų. They're not hungry.
I'm hungry, but... The fish. Yeah. And scary, I guess. I'm trying to maybe catch bigger ones. Okay. Yeah. Oh, nope. Oh, so fast. It's okay. Congratulations. Whoop. You wanna make a picture for it? Yeah, okay. Strong one. Wait, I will take out. No more. Thank you very much. Yeah. Thank you so much. Do you want to have a celebration with the drums? No, not necessary. Okay, how to cook for you once? So, I would like a half sashimi. Yes. And maybe half a grill. Half a grill, okay. Yeah, number 21. 21, okay. Thank you. Aptaškė žuvelė. Na, aišku, ten su ranka realiai gali ištraukti ją, bet, nu, tokia atrakcija. Bet šitos, žinom, pagrindiniam basiniukė, tai jo, tokios ir pavargusios, ir įsigandusios, ir dar primaitintos, tai pagauti jas jau tik su čerpoku. Tai jau nevargau. Aišku, būtų mažesnė porcija, mažesnė žuvis, pigesnė žuvis, ta bus brangesnė, bet, nu ką, nepagausiu jo šia, taip nebent lauksiu pusvalandį. Jo, tai principas paprastas, iš tiesų pasigauni žuvį, iš kurio tu nori basinėlio, atitinkamai pagal dydį yra ir kaina. Ir paprašai, kaip tu nori, kad ją paruoštų, tai gali pusę to, pusę nuo, tai aš pasakau, kad pusę sašimi, tai žaliai padarys ir pusę iškepta. Pasakai, koks tavo staliuko numeris ir tau čia nais jau atneša patiektą. O jeigu nenori gaudyti ir nori paprasčiau, tai... Meniu asortimentas platus, nuo oktopusų iki agurkų, iki sušių, iki keptų reikalų, susakai ir viskas. Bet, nu, kai skaičiau, čia ir buvo tame ta atrakcija su šitu restoranu, kad vat, gali tiesiog vat, pasigauti savo maistą. O, šitas gerai atrodo. Nu, štai, atnešė šitą keptą dalį. Čia gali būti sunkoka su lasdelėm. Op. Thank you. Yep. Thank you. O, su šimis gerai atrodo. Nu, paruošimas geras. Griliukas toks, nu, paprastai atrodo. Bet čia jau perfect. No. Labai gerai. Vienu savo bombikę. Čia kaulų nebus, tai turėtų irgi lengvai valgytis. Aišku, šakotę praverstų, bet čia jie nelabai turi. Skonių žuvelės, skonių. Žiauriai skaniai tą žuvelę, bet tuo pačiu čianais man ir buvo pats brangiausias, nu, patiekalas ir šitą atrakciją Tokijoje.
Čia man gavosi 7500 jenų. Tai gavosi 46,5 euro. Tai čia už žvejybą, už tą žuvės paruošimą sašimi ir keptą. Ai, dar ledų pasiėmiau, jo, tokį desertą ir apelsino sulčių. Jo. Jo, tai no, iki 5 eurų susisukau. Bet šiaip atrakcija smagi. Fuh, šilta. Pilvas pilnas, ką jaučiu, judėsiu gal atgal namo, nes dar kol pargrįšiu čia, valandą laiko jaučiu. Mačiau YouTube klausimynė buvo klausimas, arba bandysiu fugų žuvį. Nežinau, kažkaip į galvą net nešovė, žinau, kad jis yra jo nuodinga. Ir jie tenais, jau tik tais atrinkti virtuvės šefai gali taip tinkamai paruošti, kad žmogus nenumirtų. Man atrodo, Sardzevičius sustarpame ragavo tą žuvį. Iš kažkaip apie net nepagalvojau dabar, kaip pasakėt, jo. Nežinau. Ai, ir mačiau komentarą, kad viešajame transporte nėra mandagu kalbėti. Ir akinius nuo saulės nešioti. Ne, iš tiesų, tai akinius nuo saulės nešioja žmonės tikrai. Bet nėra tiek daug tikrai, kaip būtų kitose valstybėse. Ta aš pastebėjau, jau nors su saulė pleškina, bet jie be akinių. Nu, aišku, čia kaip sakė, yra ta teorija dėl to, kad jakusas visą laiką būdavo taigus su tokiais bleido akinukais, tai gal tas yra momentas. Bet vis tiek yra žmonių su akiniais nuo saulės. O dėl šnekėjimo, nežinau, atiduomiai, va vakar valgiau vieno irgi tokiam restoranėliu maistą. Toks labai local. Ir atėjo kažkokia kompanija. Ir vyrai, moteris. Ir jie ten kad garsiai pliurpė, rėkauja. Dar maistas tik užsakomas, ne ant stalo. Jie jau tenais, žodžiu, kažkokiais įspūdžiais dalinasi. Ir aš ant telefono pasileidžiau ten biškį reelsų pasižiūrėti, žodžiu, tiesiog. Instagram'e ir ten, nu, buvo truputį netyčia užgarsinės ir jau ten tas padavėjas barmenas jau priejo tenais taip jau vos ne pirštu baksnuo, kad prisitildyčiau telefoną. Nu, okei, aš prisitildžiau, bet kad tie perėkė visą restoraną, tai jokių problemų, bet jeigu buvo telefonas jau garsiau, tai jau tipo čia negerai. Tai tokia va įdomesnė kultūra, kad jo. Rėkaut leidžia, bet va, telefone garsiai negali būti. Paleidau skalbenkę, nes jau visi rūbai smirda. Kai taip drėgna ir karšta, tai labai greitai tie rūbai prasmirsta. Na, nėra patikėtis. Čia kaip Indonezija beveik. Ai, mačiau, kažkas klausė, kad Japonija čionais nelabai matosi storulių. Šiaip, jo, iš tiesų nėra tų storulių. Uždarysiu duris kažkiek tyliau. Bet, pavyzdžiui, lyginant kokią Australiją, tarkim, Sidnėjus ir Tokijas, ne? Tai Sidnėje atrodo, kad žmonės žymiai aktyvesni. Labai daug bėgiojančių ir dviračiais važinėjančių. Nes, pavyzdžiui, čia žmonės važinėja dviračių ne dėl to, kad aktyviai leisis laisvalaikį, bet dėl to, kad, nu, brangus transportas. Ir plius šiandien daug žmonės rūko, pakankamai nemažai rūko. Ir visai nemažai ir geria, nes alkoholis sakė, jų nėra brangi. Tai nepasakyčiau, kad Japonų toks labai sveikuoliškas gyvenimo būdas, plus daug valandų ir dirba. Nu, tokia kultūra, darboholikai. Bet maistas geras ir pakankamai liesas. Aišku, jie turi nemažai riebaluose kepto maisto, bet ir daug šviežio maisto turi, kaip žuvis ir panašiai. Tai gal tas duoda tokio truputį balanso čia Japonijoje, ir žmonės taip nenutunka. Plius ir darbo grafikas, turbūt ir stresas susideda, kad nu, žmonės nėra labai storių. Aš manau, kad žmonės kaip ir jo čia yra geri tokie ir atrodo nuoširdus ir labai paslaugus, bet iš kitos pusės to pačiu jų viduje žmonių tokio ir daug streso turi gyvenime. Bent jau taip atrodo, pasirodo. O vat australiečiai, jo,
sakykime, tas maistas toksai labiau vakarietiškas, bet manau dėl tokio klimato ir paplūdimių ir tokio, nežinau, gal atrodo laisvesnio gyvenimo būdo ir patį gyvenimo požiūris gal truputį kitoks, tai sakau, labai ir daug ir bėgioja ir tokie aktyvus ir kadangi per metus turi kokius 9 ar 10 mėnesių principė šiltų, kai tu vaikštai tik su marškinėliais ir tu pats matai, kaip aplinkui visi bėgioja, tai ir tau kažkaip toksai stimulas yra būti ne su pilvu paplūdimyje ir tave kažkaip įtakoja irgi rūpinti savo kūnu, tai tas toksai pasijuto šitą atmosferą Australijoje, kas yra gerai, nes daug aktyvių žmonių ir jo, mažiau storų žmonių, bet tiek jo, tiek Australijoje, tiek Japonijoje storulių labai daug ir nesutiksi. Tas pats iš tiesų ir Zelandijai, kankamai žmonės prisižiūri. Viskas, ką, paleidau skalbenkę, einu į dušą ir einu miegoti. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot, sutiksime kitą vlogą. Iki.